Latvijos ūkininkas Vitoldas Kveders nenaujokas žemės ūkyje. Pats turi žemės ūkio inžinieriaus išsilavinimą, jo ūkio hektarai skaičiuojami tūkstančiais. Tačiau, kai jam pagalbą pasiūlė Lietuvos agronomai, ūkininkas sukluso. Kodėl? Netrukus papasakos pats. Vitoldas Kveders turi apie 1000 hektarų žemės, 400 mėsinių galvijų. Tačiau kalbėdamas apie ūkininkavimą, jis beveik visada kalba ne tik apie savo ūkį, bet apie visą kooperatyvą Selijas Арес, kuriam приклauso ir yra vienas iš vadову. Это кооператив, который дает услуги сельскохозяйственные или связанные с сельским хозяйством. Есть у нас кооператив 14 членов кооператива. Значит, мы по своей деятельности можем закупать не менее как 80% от своих членов кооператива сельскохозяйственной продукции. Также услуги можем делать на сторону, мы можем делать только 20%. Kooperatyvas superka grūdus, rapsus, įvairias žemės ūkio augalų ir žalių sėklas. Tarp kooperatyvo narių yra mėsinės galvijininkystės ūkių, todėl superka iš jų veislinės telyčias, kurias parduoda aukcionuose. Tai išvaduoja narius nuo bene didžiausio rūpesčio – ieškoti продукcijos pirkėjo ir dėrėtis dėl kainos. Дешевле продукция, и самим не надо думать о том, куда реализовать, как отправить на пункт переработки это зерно, это же самое, как сено добыть, как силос добыть. Кооператив всем этим обеспечивает по заявкам. Žinoma, svarbu ir kaina. Kooperatyvas dideliais kiekiais perka trąšas, pesticidus, kitas žemės ūkių reikalingas priemonės ir savo nariams parduoda pigiau. O iš jų produkciją perka brangiau nei kiti supirkėjai, nes gali didesnius kiekius parduoti perdirbėjams. Visi kartu tarėsi ir dėl ūkiuose naudojamų technologijų. Apsvarstę konsultantų pasiūlymus, priima naudingiausią sprendimą. Беспахотная технология в основном в кооперативе. Какие сорта? Тут мы стоим, сейчас летняя пшеница за нами, азурита французская. Сеяли прямо стерню, минеральные удобрения разбросали, и потом сеяли коррелдрилом. Без никаких дисков, без ничего, прямо стерню. А болезни или эти все? Боремся. Боремся с болезнями. Вот же и учитывая ваших консультантов. Так вы работаете с литовскими консультантами. Почему литовские консультанты, а не латышские? Или... Есть и латышские, но литовские тоже нашлись. Они сами показались здесь. Они что-то новое приносят по сравнению с латышскими конкурентами. Например, вот азофит, например, как этот второй амалдерол. И они провели семинар в Латвии, и мы все это прослушал. Решили попробовать, и я увидел эффект от этого. Kooperatyvo nariai bendrai valdo 3000 hektarų žemės. Tinkamai prižiūrėti pasėlius, kiekvienam laukui parinkti tinkamiausią technologiją ir gauti optimalų rezultatą – toks visų jo narių tikslas. Tačiau ne viskas ūkininkų rankose. Если говорить про урожай, зависим от Бога. В прошлом году на этом же поле, которое за мной, зимняя пшеница около 8 тонн. Боженька насыпал. Но в этом году, не знаю, ваши говорят, что 5 будет точно. Не знаю, посмотрим, когда обмолотим. А то как, весна плохая была или летом? Лето было очень сухое. Было очень сухое лето. Дождь был тогда, когда уже не надо. Надо, но уже поздно был. И поэтому мы видим на этом поле, что вот есть созревшие, готовые к уборке колосья. И есть такие, которые вот потом зашли после дождя, они еще зеленые. Поэтому вот кажется такое поле, как бы желтое, его еще нельзя убирать. Мы видим какие-то колосья еще зелененькие. Еще тут несколько дней надо, не знаем сколько, 2-3 дня, 4 надо ждать. Поэтому комбайны там пока подождут это поле. Panašiai buvo ir su kitomis kviečių veislėmis. Dėl sausros laukai nevienodai brendo. Tačiau Vitoldas sakė, kad į Lukštės apylinkėse 5 tonos iš hektaro kviečių jau geras derlius. Dažnai tekdavo tenkintis ir 2-3. Консультант брал примеры земли. Вы раньше тоже делали анализы земли или... Делали официальные анализы земли. Ваши консультанты, они берут, для экспериментов. Когда консультанты приезжают у вас и делают такие эксперименты, вас не пугает это?
Да нет, это наоборот. Смотря какие консультанты. Ваши нормальные консультанты. И когда приезжает консультант, видно, или он фарс делает, ему быстрее надо продать свое, или на самом деле консультант консультирует для того, чтобы ты понял, что тебе надо. Kaip jūs įvertintumėte ūkininko Vitoldo taikomas technologijas ir tai, kas bus daroma, ką jūs esate sutarę daryti jo laukose? Kada mes susitikom su juo pirmą kartą, jis nebuvo taip pradedantysis ūkininkas. Jie turėjo savo technologiją, turėjo savo filosofiją, jie dirba. Sakysim, iš mano pusės, ką aš norėjau jam parekomenduoti, pabandyti mūsų technologiją pritaikant su jo technika, su jo žiniomis, su jo galiomis, žinai. O todėl ir pasirinkom šiais metais va šitą lauką, kur bandysim dalį jo purkštą malgerolio azofitų, būtent per dirvą spręsim tą dalyką. Nes čia žemės jos nėra derlingosios ir didelių trašų įdėjimas labai svarstytina ar duos atsaką derliui. Todėl einam per biologinę prizmę. Lietuvos ūkininkai jau keleri metai vis atidžiau stebi dirvožemį, stengiasi išlaikyti esamą ar kelti jo derlingumą. Vitoldas Kvedras taip pat renkasi technologijas, tausojančias dirvožemį. Iš akies netgi matosi, kad dirvoje kažkas netvarkoja. Todėl vežam tyrimus, ištirsim savo diagnostikos laboratorijų, ko yra, ko galbūt reikėtų daugiau, o gal bus taip, kad čia viskas pagal tą balą žemės visko pakanka, žinai. Duos diagnostiką atsakymą, tada darysim veiksmus toliau. Latvija žymiai imliau priima tas naujovės negu mūsų Lietuvos ūkininkai. Gal todėl, aš taip svarstau, gal todėl, kad Latvijoje mes atėjom vėliau, ne tik mes, bet aplamai biologiniai produktai. Ir jiem tai naujovė, į kažką kitą remtis. Lietuva gal pas mus biški persimaitinosi visų. Ir jiem dabar Lietuvai reikia atsirinkti pagal produktus, pagal konsultaciją, pagal rekomendacijas. Čia yra lengviau ir stengiamės nesugadinti tą dalyką. Jau 3 metai trunka lietuvių agronomų ir Vitoldo Kvedras bendradarbiavimas. Kaip sakė ūkininkas, lietuviai arčiau mokslo, o tai rimtas argumentas renkantis partnerius.